Vilniaus Riteriai namuose Lietuvos futbolo federacijos stadione priims 35-ajame ture Kauno Žalgirį. Šioms komandoms rungtynės yra labai svarbios. Į Kauno Žalgirį žaidžia trimis vidurio gynėjais. Tikrai, manau, vers komandos draugus tik tolimais perdavimais, tik perdavimais į kūną ieškoti savo komandos draugo. Dolžnikovas veržiasi į priekį, jo perdavimas ir 1-0. Pirma taka ir pirmasis įvartis. Vilius Armanavičius antrąją minutę verčia Artūro Dolžnikovą perdavimą įvarčių. Ir toks startas yra Lietuvos futbolo federacijos stadione. Nerijus Mačiulis, na, sakykime taip, netgi nesidžiaugia, žinoma, supranta, kad tai yra tik rungtynių pradžia. Situacija tikrai pavojinga. Handžičius ir virpstas smūgis galva į 1-1. Nuošalė. Ne, visgi įvarčio nėra. Visgi fiksuojama nuošalė. Taip, taip. Viso mačo didžiausiai neatlaikys. Palskio perdavimas ir čia įspėja apie kamuolį Dolžnikovas. Atmeta kamuolį kiek atgal. Armanavičius ieško toliau atakos tęsinio. Armanavičius, tai čia kol kas neturi kam atlikti perdavimo. Nuostabus įvartis, nuostabus išpildymas. Ir Nerijus Valskis, na, tokiose situacijose yra tikras meistras, puikus smūgis, bet žinoma, reikia pagirti ir Vilių Armanavičių. Na, tokioje situacijoje turbūt daug futbolininkų iš karto atliktų perdavimą, o Vilius net poroje situacijų išsikirto, įvertino situaciją ir tikrai precizišką perdavimą atliko. Kaitis, perdavimas Dolžnikovui, šis turi neblogas galimybės veržtis į baudos aikštelę. Dolžnikovo perdavimas, smūgis į vartus ir skersinis, atšoka kamuolys labai pavojingai. Dar turbūt nesitikėjo to Nerijus Valskis. Žaidėjo irgi dar daugiau atbėga, tik dar vienas kampinis smūgis galva, rikošetas ir Kolinas Dutavičius smūgiavo į vartus. Bandyti išplėšti bent tašką šios dienos rungtynės. Puikus ir Gedo perdavimas, Florianas Davidas. Pučys ir 3-0. Nuostabi Kauno Žalgirio nuošalė visgi užfiksuota ir Armandui Kučiui panašu ten. Čia kaip tik matome tą perdavimą, o čia Armandas Kučys kiek per anksti, ko gero, sportavo į priekį. Na, jau čia kiek buvo prisikalbėję, bet taip atrodo, nes esu futbolo akademijos Šiauliai. Ir sveikinimai Armandui Kučiui, pelnytas įvartis ir bėga komandos draugai džiaugtis. Rado Davidas kamuolį. O na, prasiveržė tarp poros varžovų. Gerą perdavimą atlieka. Neblogas sumanimas, smūgis galva ir nuošalė užfiksuota. Dar kartą ši situacija ir nuošalė užfiksuota, bet tikrai gražus išpildymas, kaip ten bebūtų. Futbolo akademija Šiauliai pralaimėjimo. Įvartis, štai taip, Mindaugas Grigaravičius muša įvartį po gražios atakos. Taigi Riteriai namuose pralaimi Kauno Žalgirio rezultatu 3-1. Pačioje pridėto laiko pabaigoje Mindaugas Grigaravičius sugebėjo pelnyti paguodos įvartį.